Nelaimė šiuose Pakruojo rajone esančiuose globos namuose įvyko pirmadienį apie 9 valandą vakaro. Pastato palėpėje 11 metų globos namų auklėtiniui, kuris žaidė kompiuteriu, nugarą sužalojo kulka. Ir staiga jis sukliko iš skausmo, auklėtoja sureagavo, kas atsitiko ir pamatė, kad jo nugara kraujuoja. Na, buvo iškviesti medikai, kurie konstatavo, kad yra šauta žaizda, apie tą įvykį informavo policijos pareigūnus ir nuvykę į įvykio vietą, apžiūrėję ją, pareigūnai pamatė, kad kulka iš lauko pusės perskrodė namo sieną, medinę namo sieną, kliudė stalą, kliudė kėdę ir kliudė berniuką. Į įvykio vietą atvykę medikai vaiką skubiai išvežė į ligoninę. Jam prireikė operacijos. Aišku, visi sukrėsti, atsitiko toks įvykis, skaudus įvykis. Būklė yra stabili, buvo daroma žaizdos išvalymo operacija, užsiūta žaizda, rimtų pažeidimų kaip ir nėra, gyvybiškai svarbių organų. Na, be abejonės, aš kaip minėjau, visiems šokas. Įvykio vietoje dirbę pareigūnai medinio pastato palėpėje rado ir kulką. Antradienio rytą į policiją atėjo du vietos medžiotojai ir pripažino, kad netoliese medžiojo bebrus. Nemanom, kad buvo taikyta į berniuką. Paprastai, kai taikomas į žmogų, tai bent šaunama pro lango stiklą, o šiuo atveju lango stiklas nesuskaldytas visiškai, nes kulka atėjo pro namo sieną ir todėl manome, kad šūvio tikslas nebuvo berniukas ir tai tiesiog atsitiktinumas ar neatsargus elgesys su ginklu. Pirminiais duomenimis buvo pažeistos medžioklės taisyklės. Vyrai medžiojo per arti gyvenamųjų namų. Šiuo metu pradėtas ikiteisminis tyrimas dėl nesunkaus sveikatos sutrikdymo. Už nesunkų mažamečio sužalojimą numatytas laisvės atėmimas iki 5 metų. Reporterė Sandra Kindiuk, Pakruojo rajonas.